Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas vandeniams apie jų vasario mėnesį. Vandeniai vasario mėnesį pas jūs galvoje bus galvosūkis ir jūs bandysite jį išspręsti. Bus baisu pasirinkti neteisingai ir visą mėnesį jūs analizuosite tą situaciją. Bet viskas turėtų pagerėti ir pajudėti iš stagnacijos taško antroje mėnesio pusėje. Tada jau matomi tam tikri veiksmai iš jūsų pusės. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę pas jūs toks jausmas bus pasimetimas tarp praeities ir dabarties, ką reikėtų pasirinkti. Mes matome taurių šešetą ir lazdų ketvertą. Šios kortos kartu jums gali rodyti, kad susitiksite su žmonėmis iš praeities, galbūt savo praeities meilę sutiksite, galbūt susitiksite su žmonėmis, kurių seniai nematėte ir kažką tais maloniai atšvesite ar praleisite maloniai laiką kartu. Ir tada jums pradėsi galvą lysti mintis, gal man reikėjo pavyzdžiui pasilikti su tuo žmogumi, kaip būtų mano gyvenimas atrodęs, jeigu tada aš būčiau pasielgęs taip ir anaip. Nebūtinai tai susijęs su meilės reikalais, taip, bet apskritai gyvenimo tema. Bet, kad ir ką jūs ten sutiktumėt, šalia jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuzijas. Taip, mes čia galime matyti 7 skirtingus pasirinkimus ir jūs galite manyti, kad jūs turite begalę pasirinkimų ir visi jums tinka, bet iš tiesų tai yra tik iliuzija. Realiai jums tinka maksimum 1 arba 2 pasirinkimai. Tai kad ir kas nutiktų, kad ir kas jūs ten sužavėtų, apkerėtų pirmąją savaitę, nepasiduokite tom iliuzijom, taip, ir turėkite racionalų mąstymą. Ir kad pasirinkti teisingai, taip, kuriuo keliu eiti, būtent taurių septynetas visada sako, atsiskirkite ir paanalizuokite savo vidinę būseną, savo jausmus, savo vertybės. Tik tokiu būdu jūs galėsite sėkmingai rasti tą jums tinkantį vieną ir vienintelį pasirinkimą. Taipogi tai gali būti kažkokios tai naujos pažintys, galbūt žmogus lauks jūsų prie jūsų namų, galbūt jūs pas kažką keliausite į namus, galbūt kažkas keliaus pas jūs į namus, kadangi lazdų ketvertas rodo mūsų būstą, 2 žmonių pastangas sukurti kažkokį tai stiprų bendrą šeimos, tokį šeimyninį fundamentą, taip, ir gali būti tikrai toks pasiūlymas pas jūs pirmąją savaitę, bet jeigu tas žmogus iš praeities, tai ne veltui jisai pasiliko toje praeityje, taip,
Vis dėlto, kad ir kas čia malonaus bevyktų pirmąją savaitę, tai gali jums šiek tiek pakišti koją, nes jūs pradėsite svajoti apie tai, kas nutiko, taip, ir galvoti, kad galbūt štai čia yra mano tas tikrasis pasirinkimas, bet vis dėlto jums iškrito iliuzijų korta, kuri rodo, kad, jūs situacijos blaiviai nematysite. O galbūt tiesiog pirmąją savaitę jūs rinksitės būstą naujai, kurį norite persikelti, kurį norite išsinuomoti, ar galbūt kurį norite nusipirkti. Tai kad ir kas bebūtų pirmąją savaitę, kažkokie pasiūlymai, žmonės iš praeities, situacijos iš praeities, kelionės į praeities vietas, tai žinokite, kad ir kaip jūs ten kažkas nenorėtų sugundyti, vis dėlto reikia turėti blaivų, racionalų mąstymą, nes viskas nėra taip gražu, kaip jums gali tą situaciją ar tą prekę ar tą paslaugą pateikti. Tuomet antrąją savaitę jums iškrenta kardų aštuonetas, žmogus yra supančiotas ir kažkas jam trukdo žengti žingsnį į priekį. Prie to paties jums iškrenta taurių dama, moteris gali būti vandens ženklo, skorpionas, vėžys, žuvis, kuri bus kažkaip susijusi su ta situacija. Tai gali būti tiek jūsų mama, senelė, vyresnioji sesė, draugė, antra pusė, arba gali būti tokios profesijos atstovai, kurią jūs kreipsitės pagalbos, būtent moteris, kuri dirba su jausmais, emocijom ir mūsų mintimis. Tai yra visos ezoterinės profesijos ir aišku visi psichologai, psichiatrai, kurie mus užjaučia ir bando suprasti. Na ir prie to paties jums iškrenta didysis arkanas žvaigždė, tikėjimas, svajojimas, kad ateityje viskas bus geriau, kvietimas būtent susifokusuoti į savo dvasinį pasaulį, kuris jums padės išgyventi tą situaciją, kad ir kokie trikdžiai šiuo momentu antrąją savaitę pas jūs bus, kurie jums neleis judėti į priekį, bet turėkite tą tikėjimą, kad ateityje, kai bus tam tinkamas momentas, jūs galėsite išsilaisvinti ir priimti sprendimą teisingą ir keliauti į priekį. Tai ar šita moteris nežengs žingsnio link jūsų, ar jinai neleis kažkaip jums žengti žingsnio kažkur ten, kur jūs norite, bet kažkaip šita moteris bus susijusi su tais jūsų antrosios savaitės apribojimais. Tai gali būti tiek apribojimai kažkokie, kad pavyzdžiui, jums trūksta tam tikrų dokumentų, vizų, dėl to jūs negalite kažkur keliauti, ar galbūt jūs nežinote, ar jums toliau ieškotis darbo ar ne, nes jūs nuėjote į vieną pokalbį, bet iki šiol negavote atsakymo, ar jie jūs priima ar ne, ir jums kaip ir norėtųsi ten dirbti, bet jūs kol kas negaunate atsakymo. Įvairiausios tokios situacijos, taip, kurios jūs varžytų kažką tais padaryti. Bet taipogi taurių dama, pavyzdžiui, gali rodyti ir būtent tiesiog, kad moteris yra susijusi su meilės reikalais, asmeniniu gyvenimu, kadangi tai yra taurių moteris, taip, o taurės pas mus reprezentuoja būtent asmeninius santykius. Dabar iškart norėčiau peršokti į jūsų ketvirtąją savaitę, mes šiek tiek vėliau grįšime prie trečiosios. Kodėl noriu peršokti į ketvirtąją savaitę? Nes ketvirtąją savaitę jums iškrenta tas pats kardų aštuonetas, kurį turėjome antrąją savaitę. Vėl tie patys kažkokie tai suvaržymai. Ir šalia jums iškrenta taurių karalius. Pasižiūrėkite, taurių dama ir taurių karalius sudaro porą, taip, jų ta pati stichija, jie viens kitam tinka. Tik šį kartą prie vyruko mes jau matome didįjį arkaną vežimą, kuris rodo, kad vyrukas paima vadžias į savo rankas ir išsilaisvina, pradeda judėti į priekį. Tai kokia čia situacija gali būti? Kad galbūt iš moters pusės bus tik tai nuogastavimai ir tikėjimas, kad kažkas tai ateityje pasikeis, bet jinai nieko negali padaryti, o vyrukas būtent ketvirtąją savaitę jau imsis kažkokių tais veiksmų ir būtent tą stagnaciją panaikins, nes ateis jau tinkamas momentas imtis kažkokių tais veiksmų.
Na, o dabar grįžkime prie jūsų trečiosios savaitės. Trečiąją savaitę mes matome lazdų dvejetą, tai yra pasirinkimas tarp dviejų arba pasirinkimas apskritai rizikuoti, žengti tą žingsnį ar ne. Taipogi lazdų dvejetas gali rodyti, kad buvo kažkoksai tai ilgas planavimas, analizė, kaip tai reikėtų padaryti, kokie žingsniai būtų geriausi, sėkmingiausi, efektyviausi. Ir prie to paties jums iškrenta lazdų aštuonetas. Tai vat prieš tai savaitę jūs turėjote kardų aštuonetą, dabar jūs turite lazdų aštuonetą ir pasižiūrėkite, kaip jie skiriasi. Taip, čia mes matėme surištą, supančiotą žmogų, kuris negali pajudėti, bet čia jau mes matome merginą, kuri skrenda į priekį taip ir labai labai greitu tempu. Tai reiškia, kad buvo planas, planuojama ir pagaliau nuspręsta būtent trečiąją savaitę imtis tam tikrų žingsnių veiksmų, kad įgyvendinti tą savo planą. Tai va iki to laiko jūs buvot pasimetę, pasiklydę, jūs nenorėjote žengti žingsnio, gal negalėjote, kažkokios aplinkybės buvo, o trečiąją savaitę jūs pagaliau žengėte tą žingsnį ir ką mes gauname? Mes gauname taurių 10, pasižiūrėkite į šitą porą, kurie yra susikabinę, jie žiūri į vaivorykštę, viskas yra tobula. Tai reiškia, galbūt jūs planavote ilgą laiką žengti kažkokį žingsnį link žmogaus, su kuriuo jūs norėtumėt, pavyzdžiui, kurti ateitį kartu ir kažkokį stiprų fundamentą. Ir mes matome, kad kažkuris iš jūsų žengs tą žingsnį, nes pagaliau jūs esate kartu. Tai gali būti žingsnis link šeimos pagausėjimo arba link tiesiog jūsų dviejų žmonių tandemo, taip, dviejų žmonių ryšio, priklausomai kokiame jūs gyvenimo etape esate. Tai gali būti apskritai netikėta, ar žingsnis iš jūsų bus netikėtas, ar tas žmogus netikėtai pas jūs pasirodys, kadangi lazdų aštuonetas yra netikėtai ir greitai ateinančios žinios. Taipogi gali būti kelionė. Mes turime tiek lazdų dvejetą, tiek lazdų aštuonetą ir abi kortos gali reprezentuoti kelionę. Tai galbūt jūs keliaujate susimatyti su savo partneriu, kurio jūs ilgai nematėte, o galbūt jūs gyvenate skirtingose šalise, miestuose ir jūs vis galvojate, ar verta man kurti stiprų fundamentą su tuo žmogumi ar ne, ir galiausiai nusprendėte, kad verta ir jūs netikėtai nukeliaujate pas tą savo partnerį, kad pamatytumėt jį gyvai po ilgo laiko ir tam žmogui yra siurprizas arba jūsų antroji pusė pas jūs atkeliauja. O galbūt trečioji savaitė bus ta, kai jūs kartu nuspręsite, kad reikia kažkur iškeliauti, kažkokią tais kelionę susiplanuoti. Žodžiu, puikios kortos, taip. Taipogi lazdų dvejetas gali rodyti būtent dviejų žmonių bendravimą per nuotolį. Tai va, ir kažkokia tais kelionė, judėjimas, ar bent jau per nuotolį jūs susitarsite, kad, aš noriu būti su tavimi ir kurti ateitį kartu, kad ir koks atstumas yra, viskas gerai. Aš pasiruošusi palaukti. Tai va tokios įvairiausios situacijos gali būti. Jeigu turite vaikų, galbūt vaikai netikėtai pas jūs atkeliaus arba jūs keliausite aplankyti savo vaikus. Jeigu tai ne meilės santykiai, galbūt, pavyzdžiui, pirmąją savaitę jūs keliavote į kažkokį giminių susitikimą, kuriame pamatėte daug žmonių, bet, pavyzdžiui, jūsų mama negalėjo atkeliauti. Taip, antrąją savaitę ta taurių dama gali būti jūsų mama. Ir jums niekaip nepavyksta su mama susitikti, bet galiausiai trečiąją savaitę mama pas jūs atkeliauja, ar jūs pas mamą keliauja, taip. Įvairiausių tokių situacijų gali būti, nesusifokusuokite būtent į meilės santykius, bet būtent kas vyksta tarp tų dviejų žmonių, taip. Tai nebūtinai gali būti jūsų antroji pusė, tai gali būti jūsų šeimos narys kažkoksai, tai draugas, draugė. Na ir paskutinę savaitę, kaip ir sakiau, turime vyruką, taurių karalių, galbūt jo profesija vėlgi bus panaši kaip taurių damos, taip. Tai yra būtent psichologas, psichiatras, žmogus turintis ezoterinę kažkokią tai profesiją, kuris jūsų išklausys. Na ir prie to paties mes matome, kaip kardų aštuonetas virsta vežimu, tai yra būtent išsilaisvinama iš tų visų apribojimų ir keliaujama į priekį. Taipogi vežimas gali rodyti transporto priemonę, tai galbūt suvaržymai buvo susijęs su transporto priemonė, galbūt jūsų transporto priemonė sugedo ir jūs negalėjote niekur važiuoti
pagaliau 4 savaitę galėsite važiuoti su sutaisytu automobiliu. Galbūt paskutinėje savaitė būtent jūsų automobilis jūs ir paves, taip, galbūt reikės kažkur tai keliauti, skubėti, o automobilis, pavyzdžiui, sustoja vidury gatvės. Bet kažkaip tuomet visame tame jums turėtų padėti būtent šitas taurių karalius, irgi gali būti vandens ženklo vyrukas, tai yra žuvis, skorpionas arba vėžys. Bet kažkodėl man labai krito į akis, kad mes turime čia porą, kurie iš pradžių abudu atrodo yra suvaržyti ir negali būti kartu, bet galiausiai paskutinėje savaitę kažkuris iš jūsų imasi to pirmojo žingsnio, taip, ir greičiausiai antrąją savaitę moteris bus ta, kuri lauks, o paskutinę savaitę vyrukas bus tas, kuris imsis kažkokių tais žingsnių. O galbūt jūs gausite kažkokį labai svarbų patarimą paskutinėje savaitėje iš vyruko ir jūs suprasite, kad vadelis turi būti jūsų rankose ir kad jūs turite baigti mąstyti savo mintise visokių negatyvių ten tų scenarijų kurti, taip, nustoti tai daryti, priimti atsakomybę už savo gyvenimą į savo rankas. Tai pirmąją savaitę saugokitės kažkokių tais iliuzijų, kad ir kas jums ką sakytų ar siūlytų, ne viskas taip rožiam klota, kaip tie žmonės jums gali siūlyti ar pasakoti apie savo gyvenimą. Antrąją savaitę reikia turėti tokį dvasinį stiprų pagrindą po kojom, kad viskas gerai, jeigu dabar man gyvenimas neleidžia žengti žingsnio, aš šiek tiek palauksiu, sukursiu planą ir tuomet turėsiu puikų pirmą sėkmingą žingsnį. Trečiąją savaitę leiskite laiką su jum mylimais artimais žmonėmis, jeigu įmanoma pas juos nukeliauti, keliaukite, analizuokite, bandykite rinktis iš 2 variantų, kuris geriausias, taip, skirkite tam laiko, atlikite gilią analizę, jeigu tokios reikia. O paskutinėje savaitę priimkite atsakomybę už savo gyvenimą ir pagaliau judėkite į priekį pilnu greičiu, išsilaisvinkite iš tų negatyvių minčių. Ir jūsų vasario mėnesio patarimas. Jums iškrito didysis arkanas Mėnulis, kuris yra būtent susijęs su jausmais, emocijom, mūsų visų vidinių pasaulių, intuicija. Tai vasario mėnesį labai svarbu įsigilinti į savo norus, į savo pojūčius, į savo mintis, suprasti, ko jūs iš tiesų norite, nes tik vienas pasirinkimas būtent yra jūsų tas vienintelis ir jums tinkamiausias. Visi kiti yra tik iliuzija. Klausykite ir savo intuicijos. Ir Mėnulis dažnai į paviršių iškelia mūsų baimės, nerimą, tai nebandykite jo užgožti, jeigu tam tikros situacijos iškels kažkokias tai praeities traumas, baimės, pabandykite tiesiog paanalizuoti, kodėl jūs jas jaučiate, ar jos yra logiškos, ar tikrai taip gali nutikti. Ar tikrai verta to bijoti, kas blogiausia gali nutikti. Neužgožkite tų baimių, o tiesiog leiskite joms iškilti į paviršių, padirbkite su jomis, taip, padirbėkite, kad jos dingtų arba bent jau sumažėtų ir tada jūs pamatysite, kad jūs esate savo likimo kalviai ir jūs galite pakeisti savo gyvenimą į gerą pusę. Tai toksai jūsų mėnesis pilnas kažkokių tais galvosukių, jausmų, pasimetimo būtent savo viduje, bet labai džiugu matyti, kad mėnesio antrąją pusę jūs pagaliau suprasite, kad atėjo laikas imtis tam tikrų veiksmų. Tai linkiu didžiausios sėkmės Vandenį jums vasario mėnesį, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti svarbi. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.